Pirmiau. Sveiki visi, aš kai sėdžiu prie kompiuterio, kaip ir praeitą kartą, o aš prie kompiuterio sėdžiu tada, kai skaitau iš kompiuterio. Kai skaitau iš kompiuterio. Ir čia mes nusprendėme su jumis kartu, buvo vienas pasiūlymas, taip pat ir buvo mano išmintis, kad reikia padaryti dar vieną klausimą atsakymų vlogą. Taigi, dabar aš kad daug ilgai nesitęstų, kibiukai, negalima, kad ilgai nesitęstų, nebūtų per ilgi tie vlogai, tai dabar iš karto pradedu atsakymą sakyti jūsų klausimus. Tai pirmas klausimas, kurį paklausė Klaudijus Kolpakovas. Klaudijus Kolpakovas. Kaip susipažinote su Edmundu? Šiaip praeitame vlog, man atrodo, praeitame vlogų klausimų atsakymų vloge buvo šitas klausimas ir aš atsakiau, bet galiu pasikartoti trumpai tik tai jau, nes kartojasi klausimas. Mes susipažinom su Edmundu per bendrus draugus, tik jau vieną bendrą draugą. Jis kaunietis mano vyras, aš alitiškė, o tas draugas alitiškis ir mano vyras, kai atsikėlė gyventi po skirybų į Alytų, jisai jį tik vieną pažinojo ir taip mes per tą draugą susipažinom. Tai va taip trumpai, kaip dabar Aneta neklių... Nu, aš nemoku skaityti. Aneta klausė. Kaip kivis atsirado jūsų gyvenime? Taip pat klausimas kartojasi, kaip ir buvo praeitame klausimo atsakymo vloge. Tai kivis, ta paprasčiausiai, aš užsimaniau šuniuko, pasitarėm su vyru, nusprendėm imti, tada susiradom internete nuotrauką, feisbuke tiksliau, kas dalina šuniukus, ir buvo netoli Alytaus, ir mums atvežė jį iki namų, nes žmonės dirbo Alytuje, o gyveno netoli Alytaus. Ir netoli Alytaus jiems buvo pakeliui. Tai va, ir kiviukas buvo visas kirmelių turėjo. Pilviukas išpūstas. Vėmė, darė kakutį kirmelėms. Išgydėm, pagydėm. Parašiau dar, kad ir tiems broliukams ir mamai duotų, nes kirmelių, kai turi vienas, tai turi visi. Ir man daugiau nebetrašė. Na, gal žmonės yra atsakingi, tikėkimės, kad jie davė vaistų tai mamytei, šuniukų, kiviuko mamytei ir broliukams sesutėm. Tai va, kiviuką rinkausi iš dviejų. Buvo vienas snukutis rudas, ne juodas, šviesiai rudas. Ir aš rinkausi su juodu, bet ir pasirodo, jis rinkau haskį. Nu, panašesnį haskį. Edita Rainytė klausia, kaip sekasi kovoti su nerimu, tiksliau gal susidraugauti. Pati turiu šią uodegą, jau daug metų ratėjus rudinį jaučiu su aktyvėjimą. Vėl teko vaistų pagalbos imtis. Tai čia su tuo nerimu man jis niekada nepraeina. Bet tai tam aš vartoju vaistus. Taip pat klausia, ar mėgsti skaityti, ta pati Edita. Jei taip, tai ką, o šiaip tai žiūriu tavo vlogus nuo... Nu, čia gal pasiskaitykit patys, aš tik tai klausimus atsakysiu. Aš nemėgstu skaityti, niekada nemėgau, bet esu paskaičiusi truputį. Nu, vis tiek mokyklai reikėjo, skaičiau grožinę literatūrą, bet labiausiai man patikdavo psichologija. Tai psichologinės knygos yra paskutinės, kurias aš skaičiau prieš kokius 6 metus gal, kai gyvenom dar... Panemunėje. Čia esu paskaičius, bet aš neperskaitau knygų iki galo. Man labai dėmesio sunku susitelkti dėmesį ir visi darbai, kurie reikalauja kruopštumo, tai yra tokio knibinėjimuose, man nesiseka. Gabrielė Tamašauskaitė klausia, kaip sugalvojote kurti vlogus? Vėl kartojasi klausimas. Aš pažiūrėjau Renatos Gudliai vlogą, tai buvo pirmas vlogas, kurį aš pažiūrėjau. Tada daugiau jos vlogų pažiūrėjau ir daugiau kitų vlogerių, daugiau nežiūrėjau jokių vlogų. Ir pasakiau vyrui, kad būtų įdomu pabandyti, bet vyras sako, tai tu ir pabandyk. Aš sakau, ne, aš nedrįsiu kalbėti prieš kamerą, aš bijosiu, aš paskui komentarus bijosiu skaityti. Ne, man, aš negaliu, sako, bet tu pabandyk, nebūtinai kelti.
Ir jisai sako, aš tave pafilmuosiu, o tu pabandyk. Ir jis mane filmavo ir aš pabandžiau ir man patiko. Taip pat Liepa Vamickevičiūtė klausia, ar esate laiminga. Čia įdomus toks klausimas, reikalaujantis ilgo filosofavimo. Pavyzdžiui, aš manau, kad laimė yra akimirka. Ir šiuo metu, kai filmuoju vlogą, aš esu laiminga dėl to, kad čia yra viskas gerai. Tai aš nežinau, kaip galima pasakyti, ar esi ir nesi laimingas, jeigu tu esi gyvenime ir būni laimingu, ir nebūni, ir vienaip ir kitaip būna. Tai jeigu šiuo metu, tai šią savaitę, tarkim, tai nelabai. Sunkumai. Aha. Rūta Valiukaitė klausia, kaip Edmundas jums pasipiršo, kokios emocijos užklumpa prisimenant jūsų vestuves. Edmundas man nepasipiršo. Ir aš labai gailiuosi. Jisai gal net šito nežino, bet dabar filmuoja ir sužinojo. O gal ir sakiau aš jam. Man jisai nepasipiršo, jis tiesiog pasiūlė tuoktis. Tai yra, sako, gal pasidarom šventę ir pakeičiam statusą. Nu, kažką panašiai. Ir tai nebuvo, kad kažkoks ar tekėjęs už manęs ten kaip paskose. O gal ir gerai galvoju, ką man tos pompastiško reikalo reikia. To pasipiršimo, juk toks, tokia banalybė. Nu ir tiesiog mes susitarėme tuoktis. Tai galim pavadinti taip. Toliau. Kokios emocijos užklumpa prisimenant jūsų vestuves? Mano yra labai bloga atmintis ir aš jau beveik viską pamiršau, aš tik tai prisimenu, kaip buvo sėdima prie stalo ir kaip mes ten kažką valgėm ar nevalgėm ir vat tokia prieblandu. Diena, ceremonija pati, užsimiršo kažkaip, tik atsimenu, kad vyras vos nesupainėjo žodžių, reikėjo priesaiką ar ką ten sakyt, ar žiedą malant priesaiką, ar reikėjo kažką ten kitą sakyti. Mums davė mintinai išmokti, mes nekartojom, kaip kiti tai bažnyčiose pakartoja priesaikas, o mes mintinai buvom išmokę ir turėjom pasakyti. Taip. Jonas Baliutis klausė, koks mėgstamiausias jūsų filmas? Net ir vyras galvoja. Į vakarus kažkaip su kruzu. Ne, man jau seniai nebeįdomus tas filmas. Vyras turi omeny filmą Tolimas kraštas, bet jis labai senas filmas. Dar Nicole Kidman ir Tomas Cruise buvo tik pradėję draugauti. O jau žinot, paskui jis įskyrė ir kiti susitokė su kitais. Tai bet iš tikrųjų, tai Netolimas kraštas ir nežinau koksai. Iš tikrųjų visi filmai užsimiršo, nes irgi dabar nežiūriu filmų. Bet galiu pasakyti, ką aš žiūriu. Aš žiūriu serialus, detektyvinius serialus ir man žiauriai patinka. Tai jeigu tai paimti, koks filmas man patinka, tai turbūt labiausiai man patinka serialas, tiksliau ne filmas, tai labiausiai man patinka visą menantį. Ten ir mentalistas patiko. Dabar žiūriu kažkokius ukrainietiškus ir visai neblogus serialus ir net nežinau pavadinimų, bet labai labai geri filmai. Rokas Kairiukštis klausia, kaip išrudint suspaus maks teigiamas emocijas. O čia tik klausimas, aš iš tikrųjų nežinau, bet teigiamos emocijos mane užpildo kiekvienu sezonu, kai yra pokyčiai, yra įdomu, yra pasiilgta, norisi ir vėsumos, ir kaitros, ir kai keičiasi, tai irgi malonu. Todėl aš visais metų laikais tik tai vieną atkarpą. Tai yra vėlyvas ruduo ir į truputį po kalėdų būna labai liūdna, nes būna labai tamsu. Ir tada geriausia, kad kai būna po kalėdų pradeda ilgėti dienos ir prasideda saulė šviesti, pradeda jau po truputį lenda, tirpdo sniegą. Dar sniego neištirpdo, dar paskui ten prisninga, bet būna tos saulėtos dienos.
Tada, iki tų saulėtų dienų yra labai liūdna ir aš nesugebu įstumti neigiamų emocijų, įstumti, kad tas oras toks būtent nebūtinai tik rudens. Daiva Bulkauskaitė, kai klausia, kaip sekasi protarpinis badavimas, ir labai sunku, nes mano protarpinis badavimas yra 20 valandų ir 4. Tai reiškia, 20 valandų nevalgau, 4 valgau. Žiauriai sunku, nes galima sakyti, kad tiesiog vis galvoju, kaip čia pavalgyti. O dabar dar sėdime namuose, dėl to, kad orai blogi, tai vis mintys namuose, kaip čia ką pavalgyti. Nu, šiandien nesusilaikiau, truputį privalgiau, bet vėl imu save į rankas ir sekasi taip sekasi iš tikrųjų. 3 kg per 2 savaitės, tai va. Paulina Stepanavičiūtė klausė, ar svajojate apie kokius nors hobius ir jei taip, kaip tai kokius? Ko mums savo vloguose neparodote, ar turite slaptą gyvenimą? Oi, čia labai daug klausimų. Tai pradėsiu apie kokius nors hobius. Ne, labai hobiai mano keičiasi. Mėgstamiausias dalykas yra eiti pasivaikščioti su Keviu, važiuoti į keliones, menkas, bet kad ir į kitą miestą, tik tai... Nes man yra tiesiog pasivaikščiojimas malonu, tai jeigu išvažiuojam į kitą miestą, tai ten vaikštom. Tai va, čia tokie pomėgiai. Aš savo vloguose neparodau, ar turiu slaptą gyvenimą. Ne, mes neturim slaptų gyvenimų, tik tai gal tai tas viskas, kas parodoma, yra ne iki galo. Tai yra tas pats, bet nesismulkinant. Na, aišku, mes ir konfliktų nefilmuojam. Aišku, mes baramės, kaip ir visi normalūs žmonės. Bet mes nerodom jum, ir jeigu nuotaika bloga, taip pat nefilmuojam, nes ką aš, būna, kad ir apsiverkiu, bet tai dabar nejaugia šarotą filmuosiu, ir dabar čia jums skūsiuos, kaip man blogai. Nu tai va toks slaptas gyvenimas nuo jūsų. Ar norėtumėte dar vieno gyvūno, pavyzdžiui, kačiuko? Nemėgstu kačių, nemyliu. Nemyliu kačių, nežinau, nemyliu. Galvojau, norėjau, būčiau eksprontu taip ir... pasiėmus, bet vyras neleido ir dabar labai jam dėkinga, nes tikrai nemyliu kačių. Gal jūs dabar manęs nemėgsit dėl to, o gal ir mėgite, aš savo skonį galiu turėti. Tiesiog man katas per daug charakterio tokio pasipūtėliško, jos daro kaip jos nori, man patinka šunys dėl to, kad juos galima išmokinti ir jie klausys. Pavyzdžiui, kivis niekada neima maisto nuo stalo, o katas ir į spintelės įlenda, dar viską ten padaro. Ar vartojate alkoholį? Jau žinome jūsų mėgstamiausią kokteilį, bet vynas ar alus? Ar Alytuje yra kur smagiai išeiti vakarais? Ne vartoju alkoholio, dabar net negeriu ne to kokteilio. Šiaip mėgdavau alų, tamsų alų, bet dabar negeriu. Vyras tai visai mėgsta tamsų alų, geria kartais, apie kartą į savaitę. O aš visai nevartoju alkoholio paskutiniu metu, bet tai dar labai nedaug. Alytuje yra kur išeiti, bet jau, žinot, tokiam amžiai, nors ir ramybės, tai va, buvom kažkada vlogę filmavom, buvom koncerte bare, klube, ar kaip ten vadinasi, klube. Koncerte buvom, o taip tu nelabai lankomės, kad kažkur pašokti, tai nenorim. Mes galime ir namuose pašokti dviese. Vis tiek dviese, neini kažko susirasto, eini kaip pora, tai kodėl ten eiti tarp žmonių ir kažką veikti. Aišku, į kavines mes einam papietauti, matėti jau ten, bet mes neinam vakarais. Ko norite dovanų kalėdoms? Va, draugė dabar klausia, ko aš noriu kalėdoms, ir aš jai sakiau, nežinau. Iš tikrųjų, nežinau. Nieko man nereikia. Kokį darbą norėtumėte dirbti ir ar karjera yra jūsų planuose? Ne, aš nesugebu dirbti. Todėl esu bedarbė, neįgali ir nedirbu. Kokia šalis norėtumėte aplankyti?
kur jau esate buvusi, kur labiausiai patiko. Švedijoje buvau. Patiko labai, nes buvo pirma kelionė į užsienį tolimąjį, tai yra kolegijos laikais, kai dar buvau studentė, pirmą kartą studentė buvau. Paskui buvau Prancūzijoje, Paryžiuje, Vokietijoje, Italijoje, Estijoje, Latvijoje, aišku, Lenkijoje ir kaip ir viskas. Ir viskas. Tai va, labiausiai patiko Rygoje, dėl to ar buvau tris kartus. Buvom su vyru tris kartus. Tai va, tai gali jums atrodyti, kad čia kaimininė šalis nieko įdomus, bet man tai labai patiko. Ir vyrui taip pat, ir mes važiavom ir važiuosim dar gal. Toliau, klausimas, kur labiausiai patiko, ai buvau, sakiau, kur jau esate buvusi, sakiau, kokias, aha, labai laukiu, jūs atsakom, klausimą atsakom, laukiu labai seniai, gerai. Tai va, tai, dabar Gabrielė Tamašauskaitė, apie kokį darbą svajojate vaikystėje, aš norėjau būti dailininkė, bet to man nieko neišėjo, aš neįsimokinau, aš nepiešiau per prievartą, nebūdavo tokio įkvėpimo, kad išlavinčiau ranką ir akį. Ir todėl nieko man išėjo būti dailininkė. Tomas Vitkus, ar negalvojate susikurti kokio nors Patreon platformos? Norėčiau jūs paremti, kad jūsų video kokybė galėtų ir būtų kuo įdomesni video vlogai. Gerėtų ir būtų kuo įdomesni video vlogai. Aš atrašiau Tomui Vitkui į žinutę po klausimą jo šitame Facebook'o puslapyje, todėl, kad nenori kalbėti labai apie pinigus, ten viskas parašyta ir tiesiog aš turiu platformoje Contribee.com ir jinai yra geresnė dėl to, kad man nereikia sumokėti mokesčių. Taip, toliau. Kokie yra Edmundo hobiai? Rašyti Wikipedia, kurti straipsnius, kurti ir vesti iš kitų kalbų straipsnius. Taip pat jam labai patinka kalbos. Apie kalbas jisai domisi, pačių kalbų nemoka, bet domisi, kaip jos sudėta sandara, kokie būna linksniai, kokie laikai ir taip toliau, kas keiščiau, tai dar įdomiau viskas ten jam. Domisi, kuo dar domisi, to pačiu kaip ir aš mėgsta pasivaikščioti ir keliauti. Tai va, čia mūsų sutampa. Toliau, ką dar mėgstate žiūrėti per televiziją be kalnų daktaro? Va, šitą jau atsakiau. Ką išmokote vienas iš kito per kartu praleistus 10 metų? Jau daugiau nei 10. 11, 12, 11. Jau 11 metų. Išmokom, nežinau, gal Edmundas pasakys. Derintis. Prisiderinti vienas prie kito, tiesiog aš išmokau, kad reikia būti pakantesniai ir nesikabinėti. Nors visai dar nesiniai vis kabinėdavusi, kad tai tas, nervingesnė buvau. Bet mes tiesiog supratom, kad reikia vienam kitą priimti tokį, koks yra ir tu čia nieko nepakeisi, jeigu bumbėsi. Ir sakysi, kad tu tai blogai darai, man nepatinka tas, tiesiog pakantumas ir tas vat prisiderinimas, kad tu toks esi, tu toks man patinki. Tai va. Martynas Mankevičius klausė, ar negalvojate apie šeimos pagausėjimą kivių draugužio? Jau šį čia klausėte apie kačiuką. Ne, mum jo per daug, du kambariai, mažai vietos, dar jei nesusidraugaus, nebent imant iš prieglaudos ir su pasimatavimu namų, tai yra jeigu sutaria šunys pasilieki, bet mes ir taip sunkiai čia su to kiviu, tai nenorim dar vieno šuniuko, nes tada bus mažiau dėmesio ir kiviui mažai dėmesio, tai dar dviems dalint dėmesį, nu tiesiog nelabai išeina. Toliau, Česlovas Barauskas klausė, Loreta, kaip jums sekasi su protarpiniu badavimu? Sakiau, labai gerai, 3 kg
per 2 savaites. Ar esate išbandžiusi kokių nors kitų dietų? Taip, grikių dieta, kurią pati išbandžiau, tai buvo ne ta dieta, kur valgai grikius, o ta, kurią užkiši žaliais grikiais skrandį, skrandyje grikiai išsipučia išgėrus vandens ir tada sumažėja alkio jausmas. Gal turite patarimų kitiems, ko daryti ir ko ne? Aš žinau, kad nelabai išmanau, aš niekada nepirkčiau daugiau antrą kartą, nes vieną kartą pirkau mitybos plano, nes tai yra tiesiog, jeigu jūs įpratę persivalgyti ir ištampytas skrandis, tai jūs vis tiek jausitės alkani ir valgydami tai, kas ten jums surašyta, vis tiek nebus kaip čia pasakyti, perkišę skrandžio, tai ir jausitės alkani. Tiesiog prisiminti reikia, kad bet kaip lieknintis, reikia iš pradžių nusiteikti, kad pradžioje nesiseks. Štai va, gal tą galiu pasakyti. Ir nenuleiskit rankų, nes tik pradžioje nesiseks, o paskui pradės sektis. Julius Grušas klausia, sveiki Loreta, norėjau jūsų pasiteirauti, kodėl Edmundas jūsų vloguose atrodo toks susikrimtęs ir kaip kiviukui kilo tokia stipri meilė bananiukams. Kiviukas, kai tik paragavo pirmą kartą bananiuką, tai ir jau įsimylėjo ir dabar negali be jo gyventi. Tai vat visą laiką perkame. Ir vyras nėra susirūpinęs, galbūt taip atrodo dėl antakių linijos, nes jo mergaitė viena paveldėjus tokius pačius antakius ir jai draugai sako, kad jinai pikta. Tai galbūt net atrodo kaip pikta. O Edmundo lygiai tokie patys antakiai, tai gal ir dėl antakių, o gal dėl to dar, kad pas jį yra įsirėžusi, nors ir pas mane yra įsirėžusi gili pykčio raukšlė. Dvi. Nesimato antros, sako vyras, dvi. Viena gilesnė, kita beveik nesimato. Tai gal sudaro tokį įspūdį. Bet taip iš tikrųjų jis visą laiką ramiai ir normaliai ir šypsosi ir normalus žmogus. Taip, Gailė Budvytytė klausia, esate minėję, kad jūsų svajonė nukeliauti į Ameriką. Kaip sekasi jos siekti taupyti pinigus? Kaip sekasi su reklamomis YouTube ir ar pavyko uždirbti šį bent šiek tiek pinigų? Su reklamomis dar nepavyko uždirbti, dar reikia laiko, kol prikapsės pinigėlių, nes ten negali simti kiek nori. Ten turi būti 170 eurų ir tada tik tai galima įsimti. Dar aš tiek neuždirbau. Tai va, tai, o kelionės, tai mes į Ameriką, aš tiksliau jau nebesvajoju važiuoti, nes norėjosi į Niujorką, o Niujorke galimybių nėra. Per sudėtinga. Ir tada keičiasi tos svajonės, pasikeičia, jau tada nenori vieno, nori kito kažko. Dabar kol kas neturiu kelionei svajonės. Svajonei kelionės. Ne, kaip aš čia pasakiau. Svajonės apie Nesvajoju kelionę. keliauti. Niekur kol kas. Dabar Edvinas Ališauskas klausia, ar esate religinga? Koks jūsų požiūris į religiją, ar tikite pomirtiniu gyvenimu? Aš nesu religinga, aš esu tikinti, bet tas tikėjimas tuo ir susijęs, kad aš tikiu, kad yra Dievas, kažkas aukščiau yra mūsų, nes kaip mes galėjome išsivystyti iš niekur nieko, čia turėjo būti kažkieno prikištas pirštas labai, labai protingo ir labai kažkokio, nežinau, kažko antgamtiško. Ir pomirtinio gyvenimo aš tikiu, bet gal nežinau dar kaip. Dar taip pat nesugalvoju. Bet tikiu, kad nesibaigia gyvenimas žemėje. Kažkas vyksta, gal į kitką pereinam. Kai sako, sąmonė yra energija. O energija iš niekur neatsiranda ir niekur nedingsta. Jinai keičiasi, pakinta į kitą formą. Deividas Norkus klausia, ar jūs su vyru dirbate? Ne, mes nedirbame. Mes esam neįgalus ir gauname neįgalumo šalpas ir iš to gyvename. Tai va. Ir Gabija Jasilevičiūtė klausia, kaip jums galima padovanoti dovanėlių? Labai ačiū, jeigu tokie norai kyla. Jeigu norite padovanoti dovanėlių, tai galite kreiptis privačiai
Jeigu jums tai malonumas, tai man negaila, kad jūs padovanosit, gal ir man patiks. Tai privačiai parašykit į ne vlogerę Mažonę, bet į mano Loretą Mažonę messengerį. Nu ką, viskas. Klausimai baigti. Ir uždarom šitą temą kompiuteryje, nes jau viskas atsakyta. Aš neatsimenu, kaip padaryti. Va čia, atrodo, trys taškai. Išjungti. Ne, tą padariau. Trys taškai. Komentavimo palinksnį. Uždariau. Viskas, negalit komentuoti. Jei patiko mano vlogai, spauskite patiktuką. Prenumeruokite kanalą, jeigu pirmą kartą žiūrite ar neusiprenumeravę. Taip pat pakomentuoti galite ką nors ir galite mane paremti Contribee platformoje.